Nu, apie save turbūt nežinau, daug nekalbėsiu, dauguma mane žinojo pažįsta, tačiau kad nežinau, galiu sakyti, kad šiuo metu dar dirbu. Jis išėjęs įvadino alternato polisį šeimos klinikoje. 30 metų savo darbą skiriau stuburams, stuburių atstatymui, remontui, kaip mes sakydavome, ir panašiai. Nemažai metų pradėjau Rusijos karo medicinos sistemoje, taip kad šiandienai sukaupiau tikrai nemažai patirties. Pavažinėjau, skaitykim, daugumą visos Azijos ir Europos valstybių, pažiūrėjau, kaip žmonės tenais gyvena, kokiam lygom serga, kokias problemas su sveikata turi ir kaip jie jas šalina. Šiandienai dirbu šeimos klinikoje, natūralios medicinos sistemoje, galiu sakyti, tačiau kad natūralią mediciną studijuoti reikalingi ne tik tai medicininiai žinios, žinau žmogaus anatomiją, fiziologiją, bet reikia truputį žinoti yra ir tokias mokslo sritis kaip biomechanika, biofizika, net kvantinė fizika, be kurių šiandienai mokslas nesiverčia. Ir studijuojant šitą sistemą mes atrandame vieną bendrą tokį bruožą, arba ieškodami atsakymo, kodėl žmonės serga. Ir kitas iškyla klausimas, ar reikia žmogų gydyti. Atrodys lyg ir neloginis klausimas, ar reikia žmogų gydyti. Aš pats savo praktikoje nemažai atrodo stuburus ištiesinį, atstatai skoliozę, iškrypusis į šoną, mėnesis laiko praėjo ir vėl tas pats. Mėnesis laiko praėjo tas pats. Dėl ko? Pasirodo paskutiniai duomenys, parodė, kad aš įstudijavau žmogaus vidaus organų raiščių sistemą. Tai pasirodo, kad jeigu pas žmogų suriebėja kepenys, jos padidėja, turi didėja ir stuburą išlenkia į priešingą pusę. Nuo kepenų visame stuburas skoliozės vyksta į dešinę pusę. Ir vat užteko padaryti visceralinį masažą, tai yra vidaus organų masažą, pašalinti priežastis, kurios kepenys davedė iki tokios būsenos, stuburas įsitiesino pats. Net nereikėjo pirštų. Reiškia, aš ką padariau? Pašalinau priežastį, dėl kurios vyko asimetrija mūsų stubure. Nu, šiandien tema daugiau galbūt apie vandenį, gal truputį nukrypau nuo šito, tačiau vanduo irgi yra labai glaudžiai susijęs, surištas su tuo, kokia mūsų sveikatos būklė. Šiandien dienai pasaulinė sveikatos apsaugos organizacija pripažįsta, kad mūsų visos lygos, tai yra 80% negalavimų ir lygų, priklauso nuo vandens kokybės. Ne nuo kiekybės, kiek jau ten gerti, bet nuo kokybės, kokį vandenį mes naudojame. Trumpai kalbant, galima pasakyti tokį dalyką. Analizuojant žmogaus struktūrą, turbūt žinome, kad žmogaus organizmas susideda apie 70-80% iš vandens. Tačiau kokio vandens? Šiandienai mes turim pakankamai aparatūros, pakankamai priemonių. Ir jų dėka mes šiandien nustatome, koks vanduo cirkuliuoja mūsų organizme ir kokį mes turėtume gauti iš aplinkos arba gerti. Nu, vanduo turi turbūt žinome. Šiandieną paskaičiuojame, mokslas surado 42 vandens savybės. Tačiau 12 vandens savybių mes ypatingai aktyviai jas analizuojame, studijuojame. Ir pat iš tos 12 savybių aš šiandien pasiimsiu 2. Tokias, nes kitaip man čia turbūt laiko neužtektų, tos valandos. Dvi tai yra vandens pH vadinamas, tai yra vandens rūgštingumas, šarmingumas, kuris organizme labai turi svarbią reikšmę, ir mūsų vadinamai ORP, oksidacinis ir redukcinis potencialas. Dabar aš jums ten giliai gal nelysiu į tą sistemos aiškinimą biofiziniam plane, daugiau galbūt liesi negu medicininiam. Kas tas yra pH? Over hidrorginin. Tai yra vandenilio kiekis jūsų vandenyje. Galingumas.
Vandenėlis yra pats pagrindinis elementas, iš kurio susidaro paskui visa Mendelejevo lentelė. Viskas priklauso nuo elektronų atomų skaičiaus molekulėje. Kuo aukštesnis pH, yra sudaryta tartum tokia lentelė, čia mes jau žmonės patys sukūrėm tokią, nuo 7, 7 yra skaičius 7, pH yra neutralu, virš 7 einame į šarminę terpę, žemiau 7 einame į rūgštinę. Arba vadinamasis gyvasis, negyvasis vanduo. Elektrolizės būdu mes jį galime suskaldyti, tačiau gyvojo mes vandens aplinkoje, gamtoje turime gana mažai. Dėl ko šiandienai sumažėjęs gyvojo vandens kiekis, už tai, kad didžiąją dalį vandens mes suardėme chemikalų, hibricidų, pesticidų ir visų cheminių medžiagų dėka, suardėme padidėjusią radiacinių fonų. Ir dar vienas šiandienai, matuojant prietaisais, mes matome labai didžiulį įvykį turėjo Černobylio avariją ir visi radioaktyvūs prietaisai, kuriuos mes šiandien turime, pradedant nuo šaldytuvo namuose, kurį mes neįvertinome, kokią didžiulę žalą mums daro šaldytuvas. Tas, kas turi migrenas, labai puikiai jaučia turbūt, ar tai šaldytuvo, jokios lovos negali būti. Ir vadinamasis mūsų ORP, į kurį mes anksčiau labai mažai kreipėme dėmesio, nors medikai, biochemikai puikiai žinojo, kad yra oksidacinis ir reduktinis potencialas. Tai rodo, kokio dydžio, taip jau šiau grubiai išsireiškiu, nors ten galėtų reiktų paaiškyti kitaip, kokio dydžio vandens molekulės cirkuliuoja mūsų kraujuje, mūsų visam kūne. Va šitas dalykas yra labai labai, labai svarbus. Jeigu kalbant apie pH, virš 7 mes sukūrėme sistemą tokią, tai yra sveiko žmogaus sistema. Mūsų kraujo pH yra labai griežtose ribose, yra 7,34-36. Jeigu jis pakinta kraujo struktūra, pH jau pradeda žemėti, tuomet mūsų organizmas, stengdamasis išlaikyti šitą balansą, jis paima iš mūsų vadinamų šarminių mikroelementų, kurių egzistuoja mūsų kūne, mūsų gaunama maiste. Tai yra pagrindiniai 4 mikroelementai, tai turbūt žinome daugumą, tai yra kalis, kalcis, natris ir magnis. Šitie 4 mikroelementai būtini mūsų organizmui, kad jis egzistuotų. Ir jūsų pH kraujas visuomet stengsis atimti iš jūsų organizmo. Jeigu jūs atiminate, jūs ko netenkate, skrandžio sulčių koncentracijos, netenkant pagrindinio komponento raumenų. Atimė kalcį, tuomet jis ims jį iš kur? Iš jūsų kaulų, iš jūsų dantų. Dantis nekirmenukai suėda, bet jūsų kraujo pH tampa rūgštinis. Ir čia ta rūgštis vadinama sugraužia jūsų sąnarius. Mes ieškome vaistų nuo sąnarių. Jeigu jums trūko kalio, problema su širdim. Mes to medikai išrašome kalio stoką. Ne kalio mėlėjus stoką. Tai rodo, kad jūsų organizme kalta kraujo struktūra norint pasikelti savo lygį ir jis jį paimė iš ten. Nu ir kalcis. Na, tai yra magnis. Magnis pagrindinis koks jūsų organizme, kur didžiausia magnis? Sanariuose. Ir paima iš mūsų sanarių. Ir mes šiandien dienai mišlungis traukia, to ieško magnio, kompensuodami. Tačiau ne magnio reikia. Antras dalykas. Testuojant žmonės šiandieninių prietaisų tokių kaip Life Expert, kuris rodo jūsų parazitų kiekį organizme, negi kurioje vietoje. Apie 90% galiu skaityti šiandien dienį žmonių turi parazitozę. Tai yra, mūsų organizmas šiandien dienai tiek užterštas parazitais, a jų egzistavimo terpė tik tai rūgštinė. Kaip ir onkologinė ląstelė. Jinai gyvena tik rūgštinėje terpėje, šarminėje terpėje, jai gyventi nėra kur. Vat kur mūsų šiandien dienai lygų priežastys,
Didžioji dalis žmonių matuojant su šito prietaisu, didžioji dalis turime užrūkštintą organizmą. Ir iš karto rodau pH. Matuojame seilių geriausią pH. Tai yra tikslus dalykas. Anksčiau buvo galima matuoti ir pH visų šlapimų. Jų plasijos labai ribos būdavo šlapimo, nuo 6 skatydavo iki 7. Tačiau seilių matavimas yra, skaityčiau, daug tikslesnis. Aišku, tokių prietaisų seilių ten tiek daug nepririnksiu, kad matuočiau. Matam lakmuso popierėliu. Nors nėra ten tikslus matavimas, bet vis dėlto apytiksliai galime pasakyti. Normaliai seilių pH turi būti 8. 8,5 iki 9 netgi. Kokios jūsų seilės, ir pasakysiu, koks jūsų sveikatos būklė. Ne veltui ir sveiko maisto specialistai ir tokį tartum išsireiškimą turi, kad maistą turi virgyti seilės, o ne užgerti arbata, pienų, kava ir panašiai. Maistą turi virgyti seilės. Jo pH yra apie 8. Ir dalį produktų, kurie papuola pas jūsų burnos ertmę, tą, sakau, smulkinimo mechanizmą, jis suvilgumas, jis turi būti kramtytas 10, 15, 20 kartų. Ir jis skrandį pas jūsų turėti tyrelį, o ne gabalais, kai mes mokiniai šiandien mokyklose. Pažiūrėkime, kai jie parei iš mokyklos valgo. Jie nesuspėjo pavalgyti, jie skuba. Ir tais gabalais įpratė valgo ir namuose. A mes tyvelį, ką nors pasakom jiem apie tai, kad tu sukramti gerai. Kad tu neužgerk nieko, nepraskės skrandžio sulčių, nes jo koncentracija šiandien daugumo žmonių taip jau yra maža. Nes mes negaunam pagrindinių mikroelementų, medžiagų, kurios skrandžio sulčių koncentraciją normalią palaikytų. Ji turi būti vieneta. Nėra šiandien vienetų. Pagrindė 1,5, 1,8, net iki 2 daina. O 2,6 tai jau yra citrinos sultys. Tokia mes šiandien dieną situaciją turime. Kalbėdami apie pH, mūsų organizme mes sudarom palankiausias sąlygas daugintis ir vystytis mūsų patogeniniams organams, organizmams. Tai yra parazitams, kurie šiandien dienai vyrauja. Už tai, kad mes nežinome, arba niekas mums nepaaiškina, kuo jie minta. Pagrindinė jų mityba tai kas yra. Jeigu žmogaus smegenys gali maitintis ir riebalais, ir gliukoze, tai parazitų visų, mikroorganizmų pavadinkim, nes mūsų organizme apie 1,2 kg visi nešiojomis mes tūkytų. Vieni atlaikti reikalingi tam, kad palaikyti normalią mikroflorą, kiti mums priešai yra. Ir taip pat yra nusatytas 50% tokia riba, kurią ribą mes faktiškai nerekomenduotina padidinti. Tuomet jau jie minta savo. Ir visais pagrindėmi didžioji dalis mikroorganizmų minta šarminiais mikroelementais. Ir kada mes matuojame, testuojame žmogui, ha, darį išvadą, kraujo darį dar kažkokią, tai rodo magnio stoką, kalcio stoką, natrio stoką. Ir tuomet žmogui rašome šitų mikroelementų to valgyti. Bet, mėlyje, mes nepagalvojame, kad šitais mikroelementais mes pirmiausia pamaitiname visus parazitus. O kas nuo jų liks, tuomet tik mums. Vat kur mūsų šiandienai priežastys. Išrašė žmogui ten magnio pagėt, sako geriau, nieko nepadeda. O ar kas nors patikrino, koks parazitų kiekis, kiek procentų ir kokių parazitų pas jų organizme? Niekas šiandieną neatkreipiam dėmesio į tai. Net ir onkologinės ląstelės dauginasi tik tai rūgštinėje terpėje. Jeigu aš matau žmogaus šlapimą, jį matau, kad jame yra žemiau 5,4, o tai šiandieną galiu drąsiai sakyti, kad sutinku, kad 6 moterį Lietuvoje su padidinta rizika onkologijai. Pasiek pH žemiau 5,4 šlapimų. Tai seilių toje bus ne tik 7, nepasieks neutralę, bet seilis jau bus 6,9, 6,8. Va taip, mėlėjai, mes šiandieną tokio būsinoje esame. Kodėl atsirado prietaisas toksai vadinamas ORP, vadinamas oksidacinis redukcinis potencialas?
Taip jau grubiai pasakius, jisai rodo, kad papuolusio skysčio arba vandens molekulių dydis yra priklauso nuo vadinamo oksidacinio redukcinio potencialo. Kuo mažesnės molekulės, šitą vandenį, kur mes jis vandentikio geriam, mėlėjai, jis yra negyvas vanduo. Jo ORP yra pliusinis. Plius 60, plius 80, nu jis nėra dar didelis, tačiau sveikatos neprideda. Jeigu mes norime gydytis, mes turime gauti skysčius, vandenį, kitus produktus, kurių minusinis yra potencialas. Gamtoje matote, taip yra, kad minusinio potencialo vandens kaip po tokio faktiškai yra labai mažai. O šaltinių atsiprašau. Taip. Vienintelė išeitis – Baikalo ežeras, kurio matavus pH buvo beveik 140 minusinis. Užtais jis sako, kad Baikalo ežeras įsivalosi jisai pats. Kas buvo Baikale, maudytis turbūt žinote. Vandens temperatūra 8 laipsniai, 12, išlindė visas kūnas degte dega. Chloro temperatūra 20 buvo. Užtai, kad vyko didžiulis pokyčiai mūsų organizme. Mes gavome tiesioginį prasiskverbimą vandens į jūsų kūno ląsteles. Molekulės yra gana didelės vandens. Jos tokį vandenį, kurį mes geria, mūsų organizmą jį turi perdirbti į struktūrinį, kad jo potencialas būtų minusinis. Tuomet jisai prasiskverbs į jūsų ląsteles, prasiskverbs į jūsų visas kraujotakos ir limfotakos sistemą ir efektas jūsų tikrai bus natūralus ir geras. Dabar apie ORP reikėtų pakalbėti truputį plačiau, kokios jo yra savybės. Šiandieną mes matome labai daug įvairių vandens savybių, išgirstume magnetinis vanduo, apyrankės nešiojam, vanduo, kuris yra šaltinio vanduo, struktūrinis vanduo ir panašiai. Dabar dar naujas, mes išgirdome apie naują vandens savybę, tokia kaip hidroplazminis vanduo, kurio molekulės šiandieną yra tikrai labai jau mažos. Ir jis eina kiaurai, kaip sakoma, per mūsų kūną, per mūsų odą netgi. Ir šito vandens savybėmis šiandieną reikėtų dirbti, analizuoti ir kur mes jį galime sutikti, kur mes jo galime gauti. Aišku, atsirado dabar įvairius vandens vadinami jonizatoriai, kurie vieni yra vandenilio kiekį padidina vandenyje, tirpdo, kiti deguonį tirpdo. Treti struktūrą vandens, vadinamas klesterius, sumažina iki tokio lygio, kad jeigu sušaldžius tokį vandenį, jisai virsta, turbūt matyti nuotraukose, penkiakampį, šešiakampį žvaigždutį, snaigį. Snaigė ir yra va, ta formulė, ta etalonas, koks tai turi būti sušalęs vanduo. Šiandieną mes tokio vandens faktiškai gamtoje mažai ko sutinkame, išskyrus snaiges. Aš pats nemažai padariau eksperimentų, ieškodamas, kur dar to vadinamojo gyvo vandens galima gauti be elektrolizės būdu gaminamo. Normaliai skaičiuoma šiandienai, kad mūsų organizmas sveikatai palaikyti, normaliai būsenai, tai yra nuo minus 100 iki plius 100. Nulis yra tartum neutralu. Žmogaus kraujo ORP yra minusinis, minus 70. Jeigu jis jau krenta, arba, kaip sakau, kyla į viršų link pliuso, žmogaus problemos su sveikata iš karto didėja. Tai yra pirmas rodiklis, kad rodo, kad pas jūs tiek maistas, tiek vanduo į jūsų organizmą patenka toksai, kai jį reikia perdirbti, o perdirbimui reikalinga energija. Ir dažnai žmonės ateina, sako, va, visai neturiu energijų. O gerkite vandens litrą, pusantro du litrus, o man jau nesinori. Kur priežastis, dėl ko organizmas pasako, kad yra miręs vanduo, yra negyvas vanduo, už tai mes jo ir nenorime. Padarė paprastą eksperimentą su prietaiso pagalba,
pagaminome su ARP minus 50, tos koks atitinka motinos pieną, jie motinos pienas yra minus 50. Gemalas, kūdikis, motinos, gimdoje skystis taip pat yra minus 70. Vat kokiam skystyje mes augame pradžiai. Ir tai, ką mūsų išnešė į aplinką, kurioje užterštumas ir skystį naudojame, tai už tai net ir medikai visi rekomenduoja, nors pakščiai nekreipi dėmesio, koks yra motinos pieno pH, tas ORP. Jeigu jis yra normalus, yra minus. Tai žmogus įgyja didžiulę imuninę sistemą. Visas jis pienas patiškai su visais mikroelementais, jis pernešamas į jūsų ląsteles. Va čia vaikas įgyja stiprią imuninę sistemą. Va čia jisai minta, jis maitinasi ir į pasį, kaip sakau, vandens struktūros elementų atliekų faktiškai sudarosi labai labai mažai. Iš kur dabar mes jį gauname? Nu, įdomus dalykai. Dabar jeigu mes paimsime tokį dažnai gerimą skystį kaip kava. Nu, kas Facebook'ą turbūt turit, ten mano buvo vienas straipsnis, bet jie rusų kalba, ne visi galbūt ir perskaitė, arba turi. Kokią mes žalą darome su kava savo organizmui. Kavos pH koks yra, kas matavo, nieks nematavo turbūt, nežinau. 3,6, 3,2, 3,6. Pienu, pamelsto karvutės pienu, yra 110 plus. Iš parduotuvės pirkto pieno 130, 140. Čia kas tokio? PH. PH. Pirmiausia apie PH dabar kalbu. 100 PH? Ne. ORP. ORP yra ORP. ORP teisingai. O pH pieno? Pieno pH yra 7,1. Jis, jo, 7,1, 7,0, tai vat pagal pieno riebumą. Čia yra toksai, skiriasi. Tai kava su pienu visai gerai? O kas lieka, mėlėjai, pažiūrėkime, kas lieka. Kada mes įpylėme pieno su pliusiniu pH, kavos minus 3, įpėjame cukraus, kurio pH koks yra? 5. Tai 5, 5, 2, 5, 4 pH. Ir visuome gaunasi minus 20. O tai be cukraus? Aiškai geriau kavą vien be cukraus? Ir be pieno. Taip. Ir dar antras dalykas yra, kaip mes kavą kiek laiko palaikome užpylę. Jeigu jūs kavą tik kai dabar užpylite iš karto gerite, jūs gaunate minusinį potencialą ir pH yra minusinis, žemiau 7. Tačiau jeigu kava pastovėjo 6-8 valandas, jo pH atsirado pliusinis, 7,2, 7,3, o ORP minus 55, 60. Ką tai rodo? Aš tuomet ėmiau ką pabandyti sriubą. Daržovų sriuba išvirta, vanduo normalus, kaip bistrano skaitykime. Iš daržovų sriuba išvirta, turėjau potencialą minus 30. O pastovėjus 8 arba 10 valandų, minus 220. Tai čia gerai? Mums visą laiką sakydavo, kad sriubą tik išvirėt ir valgykite. Tačiau niekas nepamatavo, kokie procesai vyksta. Tegul biochemikai paaiškina, kokie procesai vyksta. Kada mes
išverdame sriubą, jinai tiek laiko pastovi. Tuomet bandžiau kitą eksperimentą, jeigu taip yra, tai kodėl mes arbatą verdame karštų vandeniu. Karštų vandeniu užbirkim, pabaimim čiobrelių arbatos, užvirinom, gavome, URP buvo apie 80, plus 80. Bet jeigu mes arbatą užpilsime šaltų vandeniu, vaistažolės, o vanduo, kadangi yra dėlis tirpiklis, veiklesias medžiagas visas perėmė, vandens struktūra pasikeitė ir vanduo pasidarė minus 80-100. Arbatas kiek buvo, atsiprašau? Nu, šaukštelis arba žolių įdėjo. Ne, bet kai karštų vandenį užpylė, kos buvo URP? URP buvo plus 110. Plus 110. Jo. Jūs patys, kad turėsite, jeigu prietaisus, jūs galite labai daug eksperimentuoti ir jūs surasite kokį vandenį, kokią arbatą, gėrimus, sriubas, reiktų gerti, kad jūs padarytumėt minusinį potencialą. Tai yra mažos molekulės, medicininio potencialo molekulės yra, tai yra pats stipriausias antioksidantas. Tai kavą išlaikyti 6 valandas, tai bus šilta, o jei termose? Laikykit termose. Gerai termose? Taip, laikykit termose. O bet arbatą tai atsaldykite, o paskui visą pašildykite iki 40 laipsnių. Pašildykime iki 40 laipsnių ir gersim arbatą. O kiek laikykit arbatą šaltu vandeniu užpils? Šaltu vandeniu užpils, aš laikiau apie 8, apie 10 valandų. Patys iš vakaro užpiliu, ryte geriau. Pasišildžiau tik tai. Viskas puiku. Bet virintų vandenį, šaltų iš kraujo? Šaltų, paprastų šaltų vandenį. Jūs pamatysite. Jau pH patys kai nesiskirs, liks kokį vandenį užpylė tos lis, tačiau potencialas liks minusinis. Dar vienas įdomus eksperimentas, ir man atrodo, jeigu jūs ieškosite tam YouTube'e, jūs rasite, paskui išbandžiau ir pats iš tikrųjų. Vegetarai turbūt ir dauguma sveikų gyvensenos specialistų pripažįsta, kad kruopas reikėtų ne virti, o marginti vandenyje. Marginam. O paskui verdat. O ką jūs verdami padarot, jūs visą legonį išgarinat iš ten, jeigu nes neliku. PH iš karto krenta. Ir ten rasi tokį straipsnį, kurį pats išbandžiau. Avižinės kruopos. Dribsniai, gerkulesas. Pačios prašiausios. Užpilkite avižas iš vakaro. Pavadinkime, padarykime tą avižų pieną. Ir pamatuokite ryte, koks jos bus PH. Net visi nusizemėjo, matavo kelis kartus. Buvo 500. Minus 500. URP. O kokiu vandeniu išpilti? Paprastu vandeniu, šaltu vandeniu iš krano. Nu, geriau, kad pastovėtų, jeigu jisai chloruotų. Kodėl avižos būtent turi tokią savybę? Bandėm kitos kruopas, manau, iškvietinės, ne, jos patiškai mažai ten pasikeitė. Gal ne veltui žmonės sakydavo arkliams, kai jie būtų ištvermingi ir niekad nebus osteoporozės pas arklius, jo duodavo avižų. Kodėl mūsų senoliai visuomet net ir kalėdas duodavo avižinių kisieliaus? Ir augina jį, tačiau niekada neturim prietaisų, koks ORP yra to kisieliaus ir to skysčių. Taip, gamėliai, dar daug yra, kaip sakau, net rastų dirvonų. Na, mes daug galim paeksperimentuoti ir vat, jeigu jūs domitės šito dalyko, įsigykit nors du šitos prietaisėlius, paprasčiausius elementarus, pH meter ir ORP. Dar kitas dalykas yra labai svarbus irgi, kiek yra ištirpę mineralų. Tai yra dar vienas prietaisas, aš jau tą pačią nepasiėmiau, tačiau aš pastebėjau, kad jisai per daug didelės įtakos neturi. Jeigu jūsų molekulės vandens yra mažos, skvarbios, jos perneša visą informaciją, net ir 500 kalkitumas, jeigu buvo. Tai skalkės jūs bus paverčiamos joninėje formoje. Ne molekulinėje, bet joninėje struktūroje.
Ir organizmas visų 100% įsisavys visas tas medžiagas, mikroelementus, kuris duos tas maisto. Taip kad neveltui sakoma, kad 80% ligų šiandieną yra nuo mūsų nežinojimo, nuo mūsų vandens, kurį mes šiandieną vartojame. Praustis tokiu vandeniu, nuostabus dalykas. Pamatysite, kokia pas jūs, jeigu arpe jūs turite 100 ar 200, veikite veidą, praustite kūną, praustite ypatingai tai zonas, kur yra pas mus spogeliai, šašeliai ir panašiai, sausa voda. Matuokime savo kūno ir kraujo, tai yra šlapimo ir seilių pH. Aišku, nežinau, kodėl čia pas mūsų tą sistemą, kur mums negalima net jau tų, atsiprašant, popierėlių, lakmusų popieriukų gauti vaistinėse. Kodėl čia tokia, ar kad žmonės nežinotų, ar kame reikalas nežinotų. Jis nepris paskui. Tas reikalas. Jo, pradės patys gydytis vaistų nepris ir iš problemų. Nenoriu šiuo politiką lysti, bet šiandienai mes patys akivaizdžiai matome kokie. Ir jeigu mūsų organizmas mūsų gaus 80% šitokio skysčio ir mikroelementus mes įvesime su minusu, toks vos egzistuoja mūsų krauja, kuris bus svarbus ir nes viską į mūsų lastelės, mes nežinosime, kas tos lyga yra, kas tie vaistai, kas tas daktaras. Kitas dalykas, gana svarbus yra tai, kad jeigu mes pradėjome vartoti šitą vandenį, mėlėjim, organizmas susidaro didžiulis kiekis šlakų, pavadinkime taip jau grubiai. Tai yra žuvusių lastelių, tai yra toksinų, grybelių ir visa likusi, kas mūsų organizme atliko. Mūsų organizme turi būti labai gera limfotaka ir kraujotaka. O kad suaktyvinti limfotaką ir kraujotaką, be fizinio krūvio mes nebegalime. Jeigu jūs pradėjote, jūs gulėsite ir prigersite tokio vandens, užsikiš jūsų kapiliarį ir kraujagyslę. Va turėjau dabar du atvejus, kodėl greitosios medicinos pagalbos specialistai nežinojo, ką daryti. Pakilo temperatūra, spaudimas normalus. Nežino, kad žmogus svaigsta, galva svaigsta, silpna, nepajuda. Ką reikėtų daryti? Pritūpimus 150. Teisingai. Pritūpimų. Ir dar su vertikaliu stuburu, ką mes paprastai turėtume daryti. Ir per 10 sekundžių. O taip yra tartum testas, labai geras testas, visą karo mediciną visą taip naudoja. Atsistoju savo ant galų pirštų ir atsitūpkit per 10 sekundžių. Ir per 10 sekundžių atsistokite. Parodys jūsų vieną kartą. Sveikam žmogui minimum 3 kartus. Sportininkam 6 kartai. Jogai 9 kartus. Tai rodo jūsų sanarių būklę, jūsų ORP kūno ir visą struktūrą, kuri jūsų organizmui turi būti. O atsitūpti? Judėjimas yra būtinas, tačiau judėme kaip? Mes šiandieną daug kur pasėdėjome, dabar čia irgi bėgiojam. O kaip mes bėgam? Mes bėgam už rezultatus, bet ne už sveikatą. Visų pirma, koks be būti judėjimas? Neverta, vat Frolovas įsakydavo, kad sportas yra luošinimas. Mankšta sveikatinimas. Kur riba tarp sporto ir mankštos? Jūsų pulsas, mylėjai. Jūsų pulsas parodo, jūsų širdelį, organai dirba perkrovos režimu, ar ne? Jis turi neviršyti 100. Trumpalaikiai gali būti iki 120. Nuo 120 pas jūs kas pasidaro? Nebeužtenka deguonies, neužtenka oro per mūsų filtrą nosį ir mes įsižiojame. Su visom šiukšlėm, su visais grybeliais, kurių yra ore poromis. Mes viską vedame į plaučius, į bronkus, į kraujotakos sistemą. O jeigu dar taip pat talpose dirbame, kur iš vis dulkės kyla, ten ir ko norėti, ką mes ten pasportavome ir kokią. Jūs pamatuotumėt savo seilių, o ar peisigastumėt po tokio sporto, ką jūs padarėt savo kūnui. Antras dalykas. Mankštos turi būti tokios,
kad jūsų organizmas kuo daugiau gautų šviesos. Kodėl būtent šviesos? Mes visi vis ten paskutiniu minu pradėjome didžiulį ajotažą kelti mūsų vadinamam cholesterolio padidėjusiam kiekiui. Cholesterolį trumpai, nors čia gal truputį ne į temą, bet paminėsiu. Cholesterolis mūsų organizmui reikalinga. Būtinybė. Ir be cholesterolio mes neišgyventime. Jo mes gauname dalį su maistu, dalį gauname, mūsų kepenį sintezuojam, ir perdirba ir pagamina tiek, kiek jo reikia. Jeigu pas jūs padidėjo cholesterolio kiekis, rodo, kad jūsų organizmas mažai juda, limfotaka susilpnėjusi, kraujas tirštas, limfa tiršta, necirkuliuoja medžiagų apykaita, bet ir šičia prasideda mūsų problemos. Atė mūsų visi, reipliuojantys mūsų kūne, jiem tik tai džiaugsmas. Mes sudarom jiem palankias sąlygas. Susidaro rūgštinį terpį. Antras dalykas, labai šiandien dienai pas mus dar populiaru naudoti skysčius gazuotus. Tai yra rūgštinį terpį, mėlėjai, rūgštis, jūs pamatuokite. Mineralinį, pabaduokite pepsikolą, kolą ir visus rūkštintas terpės. Jūs dar labiau rūkštinate organizmą. Vien tik ten gliarūžis, tai ką mes šiandien dienai ką darome? Pirmas dalykas, 4 punktas, buvo mokyklo vienoje pakabinęs tokį plakatą. Atsargia gazuoti gėrimai, ten buvo toksai straipsnis, atrodo, iš interneto. Tai kartu savanos jau buvo nukabintas. Pirmas dalykas, ką daro angliarūgštį, tai yra angliavandenis, kuris virsta jūsų kūne riebalais. Antras dalykas, išbalansuojamas skrandžio rūgščių šarmų pusiausvyra. Trečias dalykas, ardoma dantų emalį. Nu ir ketvirtas dalykas, kas mūsų sąnariukose tepama į skystį šalina? Rūgštys. Mūsų sąnariai tampa sausi. Tepamasis skystis iš jūsų sąnarių šalinamas. Tai vat ir matom, turim rezultatus. Kaip sako, kokios statybinės medžiagos, toks ir rūmas. Sutiksiu turbūt visi su tuo. Na ir ką, mylėjai, trumpai, nežinau, čia klausimų. Gal padarom? Ne, gal paklausinėkime. Galim, jeigu stiklinę, turite ką įpilt. Mes šiandien dieną matavomis, kokį mes turim vandenį gerimą. Nes iš butelio aš nepamatuosiu, reikia į kokią stiklinutę įpilt. Koks, sakyt, yra aparatas mineralams matuoti? Yra mineralams matuoti, kaip jūs dabar vadinasi, jūs internete įėkis, mineralams matuoti prietaisas yra. Gal jūs pasakyti dabar, jeigu žmonėm nesidomintėm tais dalykais, tiek giliai, kiek jūs, patys elementarūs kasdienio gyvenimo ir maitinimosi patarimai būtų, kad mes kuo labiau išlaikytumėm tuos parametrus. Va tuos parametrus išlaikyti nuo to -100 iki +100 va šituos išlaikyti, tai yra galima su maistu, su vandeniu ir, va kaip minėjau, padarykit keletą eksperimentų su ką jūs gerite ir ką jūs valgote. O pH, mėlėjai, tenkėmės, kad pH jau būtų nerūgštinis. Mūsų organizmas rūgštinius produktus perdirba. Sako, vienas trečdalis turi būti rūgštinių produktų, danas daržovės, sūris ir panašiai. Vyksta oksidacinis ir reduktinis potencialas, vadinamas fermentacija organizme. Ir tam reikalinga deguonis. Mes atimė deguonį, kad iš šitų rūgštinių produktų mes pagamintume šarminį sėdžių. Bet čia atsiskiria vienas vadinamasis laisvasis radikalas, kuris automatiškai ir ardo mūsų visą organizmų sistemą. Tie laisvėjai radikalai patiskai neturėtų būti. Ir va šitas minusinis vanduo, produktai minusiniai, jie neutralizuoja jį. Jis prisijungia prie tų laisvų elektronų ir problema pas mus išsprendžiama. Organizme visos procesai vyksta šarminėje terpėje.
Mes galime šiandienai. O tik tai sakau, prietaisėliai va šitokie. Nu, geriausia tai parsisiųskite, bet čia pas mus verslininkai labai kainas įsikėlė jų. Čia galima už 15-20 eurų galima juos. Nu, geriausia iš Anglijos įsikite, kas turi pažįstamą draugų. Nes tikrai į Angliją kinai, kiniečių gamybą, jie siunčia pirmiausia kokybišką produkciją, negu tiesiai siūsite į Lietuvą. Ir AliExpress'e jau yra. Taip. Yra. O tai per ką atsisakote iš Anglijos, tai kokis tinklapis būtų? Kinijos tiesiai 7 eurų, ką tik pažiūrėjau. Taip, bet jis sako, bet tai ką tik pasakė, Lietuva siūsiau jau. Nu, nereikia galbūt, nu, čia jeigu jūs jau to tikslumo didelio nereikia, yra ten gana brangus, ten tiksliai, ten laboratoriniai, jums jau nebereikia, bet paprasčiausius va šitokius. Iš Anglijos. Iš Anglijos atsirinkau už 5 eurus, ten buvo akcija, už 5 eurus parsisiunčiau visą dėžę. Ne, jau išdalinom net, vieną, du porą pasilikau. Va. O sakykit, distiliuotas vanduo. Distiliuotas vanduo, taip minėjai, jeigu pas jūs problema yra su kraujotako sistema, paaukštintas kraujospūdis, kemšasi kraujagyslės, jį labai gerai tirdo tokios priemonės, liaudės priemonės kaip citrina, imbieras ir česnakas. Šitas tris priemonės yra tam tikri mišiniai, dabar ten receptus įvairiškos internete tikrai rasite. Yra. Taip. Tik tai vandenį tuomet naudokite destiliuotą. Šituos tirpinkite, šituos skieskite su destiliuotu vandeniu. Nes taip jau tų kalkių ten mūsų organizme pakankamai daug yra. Jis daug greičiau išvalys iš to kraujagyslę. Ir patiešai aukštą kraujospūdį galima per 2-3 dienas sumažinti iki normalios ribos. Taip kad kartais reikia distiliuoto vandenį. Arba vadinama su tą vandenį, išgrynintą vandenį. Čia pas mus kauniečiai gamina, man atrodo, irgi tas išgrynintas sanitas darydavo, išgrynintas vanduo. Ir nėra distiliuotas, jisai nekaitintas yra, jo ORP yra neblogas ir pH 8 net. Jis turi degunės pakankamai, kai distiliuotą vandenį degunės fatiškai nebelikė. O daržovių vaisių sultis, koks ORP yra? A, jūs pabandykite pamatuoti. Aš tą ne visus jūs matavau, o obuolių tai tikrai prastas dabartis. Tie, kurie obuoliai buvo nuskinti, tie ką nuskinti. Taip, pH buvo virš 7. A dabar visų obuolių matavau, buvo 6,2, 6,3. Bet tai jeigu sultis dar iš karto nuskintų obuolių, tai... Taip. Vaiko, bet sultis pastovėja 2 paras, jūs keičia savo struktūrą. Taip, kad sultis, kurias mes tuose bambaliuose ten padarom ir kaitinam ir panašiai, patiškai jie praranda savo savybės. Jūs galite matuotis, mikroelementų liks taip. Bet jeigu jūs į šitą sultis įpilsite vandens, kurio minusinis potencialas, nors kelis lašos, tai pasikeis viskas. Už tai sakome, negerkime vienų sulčių, skieskime į vandenį. Tik tai nieks nepasako, kokiu vandeniu. O dabar dar labai svarbus klausimas, aš daug uogienių darau ir arbatų negeriu iš pokelių, tik tiesiog virtų uogų. Mėlynės, avietės, juodi segmentai, smigutės, ar... Dabar, vat, mėlynės tikrinu, nežinau kitų uogų, mėlynės sušalčiau, bet sukrau. Taip. Uogienės būtent ar... Uogienės jūs dėjote konservantą kažkokį tai. Cukrus. Cukrus. Taip. Jeigu mūs dėtumėt medų, yra gyvulinis produktas, aišku, daug reikia, brangiai išeina, bet vyšnės su medu mūs pabandykis padaryti. Medaus pH yra 7,8 iki 8 medaus. Tai va su tokiu medumi, bet antras dalykas, jį negalima kaitinti, nes vanduo yra savo savybės. Iki 40 laipsnių viskas top. Ir į arbatą medus nededamas karštą. Šiltą, taip. Bet aš čia dabar sultis sumaišiau su medu, man kolegė po... Bet jisai visai nesimaišo. Šiltas turi būti. Ar pašyli trupučiu? Pašyli, iki 40 laipsnių gali šildyti. Kaip galima uogienę virti su medu? Čia tu nesuprantu. Nereikia jūs virti. Jūs nevirkite. Jūs užpilate, skystų medų užpilate, jeigu jau medus sutirštėjo, pašildytas medų iki 40 laipsnių.
Ir užpilate tiesiai tuo medučiu. Čia bus nevirtos jos. Jos nevirtos. Taip, tai čia ne uogienė, kitaip padėti. Nu, kaip nors pavadinti. Uogas su medu. O jeigu uogienė, tai laikysis? Ar laikysis? Tik šaldytuvė. Laikosi. Šaldytuvė, laikykit laikosi. Bet cukraus laikė. Ir bet cukraus. Obalius taip pat, obalius vadnuskienė, padarėt obalių košę tą vadiną. Trinėte ir su dievu uždarėte į šaldytuvą. Jos nerūks. Pas manęs vis tiek kyla, aš šią būkštį palaikiau ir keli mėnesį ir sėklikės prabėgo. Mėlėjai, uogų faktiškai plauti nereiktų. O. Nesvarbu, kad amusytė ten atlaipiojo, jūs plaunat vandeniu, kurio minus potencialas bus virš šimto netgi. Bet taip, jūs jeigu minusiniu plautumėt, puiku, bet jūs jau tik taip įskrandu, ką jūs jau palikite truputį ir veidį nusipraust. Tiek mes jo nebeturime. Gerai, kas prie šaltinio gyvena, tai nueina ir prisileidžia. Nes turbūt žinome, kad šaltiniai pas mus kaip vanduo šaltinėje visuomet teka iš šiaurės į pietus. Niekur atbalai neina, nei skersai, nei išilgai. Vandens tokia savybė. Jis ten jo pakranamas ne tik tai magnetiniu lauku, bet ir visais mikroelementais kaip ir kalnuose. Tai dabar jeigu šaltinio vandens turi, kiek laiko jisai gali laikyti? Jokį laiko laikyti, parsivežai. Ar laikyti tokį, ar gali pilti, pavyzdžiui, sriubą iš jau virti, arba jau iš virto į sriubą įpilti? Va, aš dabar nematavau, kiek laiko šaltinio vanduo mūsų sąlygomis įsilaikys. Visų pirma, jis turi būti jinde stikliniam, bet ne plastikiniam. Tai vien dalykas. Nes minusinis tirpdo, vandenį tirpdo. Ir už tai vanduo turėtų būti, ką mes pas save tikrinau, kada radus skrandį plastikų. Jis man balių vandenį gėriau. Vanduo tirpiklis yra, jis plastiką tirpdo šitą. Ten yra labai nekokybiškas plastikų plastmasi. Į visuomet ant dugno, gal krepkite dėmesį, yra užrašas, skaičiai, nuo 1 iki 7. Jeigu vienetas, tai yra pas plasčiausias, turi būti tuomet ant vandens. Jeigu trejetas, vienetas, tai žalia geria imkit, bus trejetas. O kaip dabar sulysi tas vandens? Svarbiausia, vaikams čia tinkamas, kūdikiams 7,7. Nu, tai va, pasižiūrėsim, jeigu kiek čia įpilėti, matysim. Jeigu jūs nori dabar žiūrėti, mes taip pat pasimatuosim, kiek čia pasis yra. Septynė kablelė septynė. Tiek užrašyta. Šarvo nemeluoja. Taip nemeluoja. A koks vandos? O ARP? O ARP to pamatuosim. RSA Life. Negazuotas buvo ten? Tai light biškutį buvo negazuotas. Va, 0,44. Kiek? 0,44, pliusinis. Plius. Nu, tai tos nėra, kad jisai blogai, tačiau, sakau, negydomasis jau bus, bet jūsų organizmas turi kažkiek tai mažiau energijos dėti, kad pastangų, kad jį perdirbtų į minusinį. O vadinasi, iš krano, jei geriu vandenį, tai jokios naudos, ne? Nu, kaip naudos yra, tai vis tiek, bet organizmas daug energijos sunaudos jau perdirbimui. O kiek iš krano būna dažniausiai pliusas? Vilniui plus 200. Vilniui plus 200. Maskvoj plus 400. Jo, Maskvoj, taip, maskviečiai, tai jie tenais. Sakau, o tik tai mes ir žinome, kokį vandenį geriam ir kokią mūsų sveikatos būklė. Žinau, dar vieną eksperimentą padariau su gyvūnais. Įpirkite vandenį su minusiniu ARP, 2 vienodus indelius. Įduokit savo augintinių šuniukui, pavyzdžiui, atveskite vienodos spalvos indelį. 10 kart bandžiau ir visus kartus šunelis ėmė tik tą vandenį, kuris buvo minusinis. Jis netgi ne, tik tai pažiūrėjau, net ne uostį. Iš karto intuicija parodė, kokį vandenį reikia gerti. Paklausykit, jūs dar prakalbot apie gyvūnėlius. Nu, aš ir kaip gyvūnėlius, katė, sakykime, pastovė katė į 5 dienas vandenį, tą patį, kurį pylė 5 dienas, jinai jos negeria, bet jinai geria, jeigu aš pastatau katę iš krano. Čia irgi kažkas yra. Taip, pasižiūrėti, koks tas vanduo yra.
Čia reikia, gyvūnai labai jautriai reaguoja į šitą dalyką. Nežinau, su katėm net ten nebandžiau, bet šuniukas tai išbandytas variantas yra ir va tai galbūt. O dabar labai svarbus klausimas. Internete vis dedama kelis kartus per metus, kad yra dienos. Nu, jau dabar sakė daug. Taip, yra tokios dienos. Tokios dienos, kur pili vandenį. Ir žmonės yra laiko jau plastikiniuose induose, tą vandenį po 15 metų jau yra parašyta, 15 ir daugiau metų, ir jisai yra taip, tarsi gertų. Aš žinau, kaip, nu, nežinau kaip man, bet aš įsipyliau to vandens ir aš išgėriau gal už, nežinau, ne 12 mėnesių, bet kokia 11 mėnesių. Nu tai pasiėmiau už krano, aišku, aš palaiminu vandenį, mano visas vanduo yra taip geras, aš tikiu tuo. Bet, pavyzdžiui, šitą gėriau, tai toks jausmas, kad, nu kaip, aš užsimerkus darau tos bandymus, tai atrodo kažkas lyg kabino, o šitas 11 mėnesių vanduo, tai ėjo taip tarsi, nu kaip pasakyti, kaip nuostabus dalykas. Ir dabar aš visą laiką turiu to vandens ir po kelis lašus įpilu visur. Nu, aš nežinau, ar čia tikėjimas ar kas, bet, pavyzdžiui, jis neprarūgo, jis nesvarbu, kad laikomas yra šiltoj vietoj. Neprarūgo, nepagedo, jokio kvapo neskleidžia. Ar tai yra tiesa? Taip, yra tiesa. Minus? Vanduo tampa minusinis. Tuo momentu, kada yra žemės saulės atvilgiu. Tos dienos. Tos dienos vanduo tampa minusiniu. Bet jis tikrai nereikia, gal jis tikrai neblasvasi. Geriau būtų į indą, kuris. Bet ar uždaryti ar ne, nes pas net išgaravo. Uždaryta. Į stiklinį indą. Geriausia tai stiklas, keramika. Nu, jisai ten rodė tuos plastikinius butelius, vat, kad statų po 15 metų. Taip, puikiai galima sakyti, taip, kad čia įtaką turi. Patys, kai mes neturime šiandien prietaisų, kuris rodytų vadinamą vandens molekulių dydį. Yra prietaisai, bet jie gana brangus, nežinau, čia tik tai turbūt laboratorijose, čia karo medicinos sistemoje. Tokių prietaisai yra, kuris rodo. Ir kai dabar atsirado tas vadinamas hidroplazminis vanduo, jeigu latvės įpėjį girdėjote, tai yra taip vanduo, kuris yra, gali stovėti ten metus laiko ir daugiau, jis nekeičia savo struktūros, o tokios mažos molekulės, kai jos praktiškai papuolus vienam lašui litrą vandens, arba į 2 litrus, jis praktiškai pakeičia viso tūrio struktūrą. Tai yra dabar jis toksai vanduo. Vadinasi, gyvasis vanduo, bet o jūs pamatuokit, aš vandavau vandens, pavyzdžiui, kalkėtumas vandens nepasikeičia, ko nenusėda. Vandenį faktiškai reikėtų nevirinti, bet tik tai, kai pradėjo burbuliukai kilti, iškart išjungti reikėtų. Jis netenka deguonies, o pH krenta. Pabandykit, pasimatuokit vandenį, pavirintą ne. Bet pavirintą pastovėjusį ir tik ką išpiltą. Mes paprastai arbatą pilame, tik užvirė iš karto pilame. Reikėtų ne tokio, reikėtų truputį vanduo, kad jisai ir palaukti, nors ten 15-20 minučių jūs palaukite. Ir matokit, jūs rasite ribą. Pastebėjau, kiek vienos arbatžolės turi skirtingą tirpumą vandenyje. Čiobreliai tai labai greit ištirpų. Ramunėlės gana ilgokai išsilaikė. O krapų arbata turi nuostabią savybę. Kam yra aukštas kraujospūdis. Labai greitai, poros valandų bėgęs kraujospūdis, nežinau, ant kiek laiko, bet kraujospūdis nukrito iki 120-125. Taip, kad matome, mes daug turime, dar, kaip sakau, neištirtų dirvonų, neišartų, ir dar mums reikėtų tikrai eksperimentuokit. Čia yra tikrai pinigai nedideli. Nusigykit tos prietaisėlius. Nu dar kalkitumą matuoti. Nu kalkitumas netiek svarbu, jau čia faktiškai, jeigu turit minusinį potencialą, tada perleiduot per kažkokius tai ten filtrą, paprastą filtrą. O su mūsų filtrų faktiškai nereikėtų. Tai iš esmės, nu, tas keičia, va, tas virinti, nes tu sako virinkit, tada gerkit jau atvėsus virinti. Visų pirma, mėlėjai, jeigu mes vandenį chloruojam, virinimo metu įsiskiria vadinamasis, kaip jinai pavadinti dabar, įsiskiria medžiagos, dioksinas. Yra konceragenė medžiaga. Taip, kad matome,
Vandenį, jeigu jis yra chloruotas, nors šiandien jau daug kas man pradėjo naudoti ne chlorą, o azoną. Pradėjom azonuoti vandenį dabar. Vandentikis tai daro, ne azonuoja, dar tikrai chloruoja. Jau kai kurios vandentikių jau pradėjo azonuoti, kaip užsienyje visur azonuoja beveik. Tai man atrodo, kad Kauno jau pradėjo naujus šituos, kaip pakeitė, vadinamas tas pavyzdžius visus. Tai vieną vožį nuo vieno nuodo perim prie kitų. O jeigu tu iš šulinio, iš vandentikio tą vandenį įmėlėtų? Šulinio, taip, šulinio vandenį matuokit, jūs, jeigu šulinio jūs semėte, ne per siurblį. Kibiru pasisėmėte, atsinešit vandens, jeigu turi smogus tokį šulinį. Taip, iš karto pamatysite, kiek pasikeičia struktūra vandens, kada jau per siurblį, per vamžius, per kampus vamžių. Kuo statesni kampai vamžių, tuo vandens struktūra kinta, daužosi jisai. O kas vamžiuose vandentiekio, sakykit, kaip jie viduje atrodo? Man ten yra baisu pagalvoti. Vieni palaikai apgliaubėja, o kas vandentiekį darosi? Dešimtmečiais, šimtmečiais. Tai gerai, žmonėm nerodo. Tai lygiai panašiai, kaip jūsų žardinė tas pat. O kiek su obolių sultim į tuos maišus kaipyla? Rūkštis plasmasė. Kas darosi? Man baisu. Pamatuokit. Praeis noras gerti ir kaimynui sakys. Jau aš atsakys, ant reklamą padariau. Vaikai tai geria? Varo iš tų maišų. Baduokit šuniuką ar kačiuką į slas. Tai dabar irgi daro labai teoriškai. Iš krano vandenį, ar iš krano tiesiai geriau gerti? Ar prisileisti pas... Prisileisti pastovėti, kad chloras išgaruotų. Jisai nestabilus yra. Išgaruoja gana greitai, 4-5 valandos ir patys, kai nelieka atviram indė. Neužkiškite kamščių. O per filtrą jis neišgaruoja? Filtras tu ką, jisai neišėjus per filtrą. O ką tie filtrai duoda, kur reklamuoja žyvas? Nu tai ką, nu tai nuo sliekų gali išfiltruot, o daugiau aš ten nematau, ką jis. Aš taigi netikiu, kiti čia labai jau reklama. Nu, su geležim problematiška pas mus truputį yra. Organizmų mums geležies tikrai nereikia. Dvivalentis taip ir trivalentis geležies mums nereikia mūsų organizmui, tai yra jau nuodas. O tai vandenį geda tą trivalentą, tad iš mes gerim vandenį, užtai stengiamasi nugeležinimo yra filtrai, jie ten gana brangus, bet vis dėlto mes juos turėtume, jeigu jau tokį vandenį pas mus ateina, tai jau turi keltriksmą. Buvo, kad ir šulniuose padaro gręžinį, mano kaimynas padarė gręžinį, bėga visas rūdas vanduo, nu ką. Filtra, grėžinys kainavo 2000 ir filtras 1500. Kai užtenka pas nieko filtro, nes tačiau šulnių paaisi, kad jau jūs. Yra daug turi rekomendacija gerti sodos vandenį. Iš ryto užpilį šaukštelį sodos karšto vandenio ir išgyvinį. Taip, mylėjai, sodos vanduo gerai yra. Jo pH yra apie 8-8,5 netgi turbūt. Taip, jis yra šarminis vanduo ir išvalytas, dėjas jūro parduotuvėse nelabai jau yra, maksimum nebent kai kuriuose stambesniuose. Geriamoji soda tiesiog, trečdalis šaukštelio geriamos sodos užpili karšto vandeniu, kaip įmanoma karštesnį išgėrį, iš pačio ryto. Bet daktarai prieš. Tai čia, mėlėjai, yra tokia gydymo metodika, netgi gydymo metodika. Čia yra tartum skaityčio organizmo išprievartavimas. Jūs sumažysit, laikinai sumažysit savo organizmo pH, tą šarminę terpę. Bet jūs mažės tik tol, kol jūs gersite. O nerekomenduoja daugiau kai 7 paras gerti, nes jūs sumažinate skrandžio sulčių koncentraciją rūgščių. Nes jis neutralizuoja šarmas, neutralizuoja rūgštis. Jūs turite gerti iš ryto, mažais gurkšneliais ant tuščio skrandžio ir stovėdami. Kad aplenktų skrandį, nueitų tiesiai 12 pirštai ir žarnyną. O taip turėtų. Kitai tai gerim 7 paras, darom 7 pertrauką, jeigu tai yra būtinybė. Bet jūs pirmiausiai ieškokite būdų, variantų, vaisiai, daržovės, nu kokie bebūtų. Tegu nors apie tą nulį turite, nu minus ten 3, 4, 10, iki to 100 leistina. Jau ten mes nepasieksim. Tačiau sergantiems žmonėms jau stenkimės, arba patys, jeigu norit būti sveikuoliais. Tenkimės kuo daugiau minusinių. Taip, kad bandykime, patys bus šiandien savo daktarai. Labai klausia pas mane klientės ateina, ką daryti, kada vat, pas mane ateina daugiausia moteris, tai kad neįžeisti vyrų,
Tai kvapas iš burnos, bet jis eina tikrai ne nuo dantų, ne nuo akių, ne nuo ausų, ne nuo kūno. Reiškia, skrandyje vyksta puvimas, o ne virškinimas. Paprastai toksai žmogus... Kavos nežiūrėti. Paprastai toksai žmogus valgo prieš pat miegą. 3 valandos, mėlyje, iki miego, nei skysčių neturim gauti, nei maisto. Absoliučiai nieko, nulis. Atsigerkim skysčius tą savo procentus dienos bėgį ryte iki pietų. Fatiškai, tai, jeigu reikia dar žmogus skaito 1,5, minusinio vandens, fatiškai arba tirpsmo vandens, reikėtų išgerti nuo 0,5 litro iki litro, nedaugiau. Daugiau tikrai nėra prasmės. Ir niekad nedrauskime vaikams čiulpti varveklių. Tai yra nuostabus. PH bus 9-11 varvekliuose. O minusinis bus 2-300, nuo 2-300 varvekliuose. Kodėl toks noras jiems čiulpti tą varveklį? Anusins vaikas susirgo. Mes patys įvedam, ne čiulp susirgsi. Mes patys įvedame baimę lygai. Baimė informacija tokia. Bet čia tik tais dėl to, kad, nu, kaip pasakyt, vakare žmogus valgo. Vakarė nereikia valgyti. Aš, pavyzdžiui, visą laiką vakarė valgo. Vakarienę, sako, atiduok priešui. Nu, priešui mes neturim turėti, negalim taip, turėti. Bet kvapas eina iš kitų moterų, kurios tikrai valgo labai jaunų. Visų pirma, tu pas tokį žmogų yra užrūkšintas organizmas. Pažiūrėkim, seilių PH bus 7, kokie tik tai likę. Arba dar mažiau. Ir ką daryti? Nu, atėjau pas... Nu, dabar pasižiūrėti, ar tai pastovi emocinį nervinį įtampą? Uspazmoja kraujotakos sistema. Ar tai yra maistas, kurį vartoja daugiau rūgštinių negu šarminių? Druskų kiekis per didelį. O pasiūlė tokį dalyką ryte, kiekvieną rytą citrinos rūgšties išgerti, nu, citrinos sulčių išgerti, kad, sako, jeigu net pajusite, kad skrandyje pradės deginti, tai yra gerai. Žinot, kam reikia citrinos? Aš kada matavau citrinos, mes dadome į citrinos keletą grįžlėlių į stiklainį arba į asotį ir gerime. Palaikykite, mėlėjai, tą skystį citriną su dienos 4-5 valandas. Jūs pamatysite, koks minusinis pH gausis. Nes citrinos yra 3,2 įspaudus. Bus šarminis ir pėgatis. Tai gerai vadinasi, galima. Gerai, taip, gerai, gerkime citrinos vandenį. Ir palaikykite. Ir palaikykite. Nu, nematavau dabar ten kitas, bet pavyzdžiui, ten buvo sriuba perlinių kruopų ir panašiai. Pastovėjusi, pasirodo, ne, netinka. Įskyrus daržovių, pastebėjo, kad daržovių sriubos. Kopūstai rauginti, ten brokėlių sriubą virėti, rūkštynių ir panašiai. Šitos sriubos gali pastovėti ir kuo ilgiau, to geriau. Nu gal, nereikia ten labai ilgai, bet... Tai kopūstai rauginti, sako. Bet čia yra mūsų kaimo tradicija, kad šių barščiai antroji dienoj kopūstai ir antroji dienoj valgomis skaniausi. Taip, teisingai. Mūsų senolė mokslų neėjo, bet tie intuicija, jie jautė savo. Intuicija žinojo, ką daryti. Vakarienė, ką būdavo, ten kokių išvirdavo sirvelį su makaronu ar kropyčių su pienu, viskas, pasibaigdavo visas problemą. Aš paskutinį dėl tų, nu, nes tai jūliuoto, nes yra tų teorikų, mes biškai tik palėtėm, kurie sako, pastovi reikia gerti distiliuotą vandenį ir jie geria, bet tai čia gerai ar negerai? Tai va, dabar dėl šitos vat, medžiagos, kiek aš jums papasakojau, jūs pasidarykit nuomonę. Jūs pabandykit ant savęs, kai turėsit prietaisą. Pasimatuosit. Tai nieko nereikia, neiškirs jokių klausimų. Viskas bus aišku. Patys savo šiandien dieną būti medikai. O tirpsnių vanduo iš šaldiklio, koks minusas bus? Iš šaldiklio bus minusinis. Nematavau, žiūrint, kokį vandenį jūs ten įpilsit. Čia labai priklauso nuo to. Tačiau mes skirtingas jis yra. Eksperimentuokit. Pasidarykit minusinių, įsigysit. Tai čia ne problema šiais laikais. Gerai, ačiū labai visiems.